Labas visiems, esu Erika Jant ir pristatau dar vieną kelionę dviračiu. Iš ties mano viena mėgstamiausių kelionių buvo Camino Lituano, kuri truko 5 dienas ir važiavom kartu su drauga, tai linkėjimai Ramintai. Ir dabar laikas kipt į naują iššūkį Camino de Santiago. Iš ties ketinu startuot nuo Paryžiaus ir pravažiuot dar Camino prancūziškai. Kuris eina nuo Paryžiaus iki prancūziško vieno miestelio, kur prasideda pagrindinis kelias Camino de Santiago. Camino de Santiago kelių yra daug, tai pravažiuosiu 3 iš jų, plus dar Paryžiaus Camino turą. Tai va, tai išties kilometražas tikrai bus didelis, tikriausiai virš 3000 km, kelionė truks ilgai. Stengsiuos palaikyti dieną 100 km, tačiau maršrute bus visko. Tiek kalnų, tiek pakrančių, tiek miškų. Ta prasme, praktiškai procentinė dalis didesnė yra žvyrkelio. Asfalto tikrai neturėtų būti daug. Prancūzijoje bus mažiau sukilimo, Ispanijoje šiauriniai daly tikrai bus. Tie kalnai prilygsta praktiškai Alpėms. Tai va, ir važiuodama nuo Paryžiaus iki ten, kur prasideda pagrindinis kelias Camino de Santiago, bent jau pagrindinis maršrutas pas populiariausias, tai gausias irgi apie 1000, o tada imsim Camino France, tai yra tas populiariausias maršrutas, apie 800 km, tada grįšiu šiaurinę pakrantę, kas irgi sudarys apie 800 km ir tada leisiuos į Madridą. Ir Madridą pasibaigs mano kelionė. Tai va, jau nuo šiaurinės pakrantės iki Madrido apie 500-600 km tiesiog aplankant Madridą ir viskas. Esu buvus Prancūzijoje kartą, esu buvus Ispanijoje kartą, Paryžiui ir Barcelonoje, tačiau vienai dieną ir man to visiškai nepakako. Noriu dar panagrinėti šias abidvi šalis ir manau, kad Camino puikus tam dalykas. Tai va, tai tikrai bus iššūkis dėl to, kad maršrutas yra tikrai sudėtingas, daug pėsčiųjų bus. Taip pat procentinai 93% šitą kelią eina peškom ir tik 7% važiuoja dviračiu. Tai va, tai aš nusprendžiau važiuoti dviračiu. Matysim, kaip seksis, sunku pasakyti. Tikrai, manau, reikės nakvynės bent į savaitę kartą visai technikai pasikrauti ir išsiskalbti viską. Tikriausiai kokiam hotelį ar nakvynės namuose pasižiūrėsim, kas bus keli. Tačiau jo, kelionė bus ilgiausia iš mano visų. Turėtų būti įdomių vaizdų ir laukia tikrai, manau, nauji nuotykiai. Maršrutas bus sudėtingas, tačiau esu pasiruošus, mano dviratis pasiruošęs, bandysim įveikti Camino de Santiago. Tai va, tai tokios naujienos šiai dienai. Labai labai ačiū, kas stebėjo iki šiol mane, kas stebėjo paskutinės mano kelionės, tikiuosi stebėsit ir šitą. Šitą tikrai turėtų būti įdomi. Kelionę. Ir susitiksim jau keli. Startuoju Liepos 10 dieną, šiandien yra Liepos 6 diena. Važiuoju dabar į Paryžių, dar ten praleisiu iki pirmadienio su drauge, savaitgalį. Aplankysim objektus kaip Eifelis, Disneylandas, bei Luvro muziejų. Šiek tiek dar poilsiuko ir tada jau kipsim. Į maršrutą, Camino maršrutą, kuris tikrai bus nelengvas. Tai va, tai su tokiom naujienom atsisveikinu ir susitiksim pirmą kelionės dieną. Ate!